Prabėgo 20 metų, kai 1999 vasario mėnesį Lietuvos Respublikos Seimas nutarė. Lukiškių aikštė privalo būti pagrindinė reprezentacinė Lietuvos valstybės aikštė su laisvės kovų memorialiniais akcentais. Ką mes šiandien turime? Aikštė sutvarkyta, išklota granitu, o per amžius kovosių ir žuvusių visais amžiais už Lietuvos laisvę memorialo nėra. Bet mes turime šimtmečio redos ratą, kuris sukurtas Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos ir kitų patriotinių organizacijų valia ir ryštingais veiksmais. Mes turime šimtmečio redos rato centre relikvijorių, kuriame ilsisi vyskupų pašventintos 111 relikvijų. Jas dengia juodas granitinis dangtis su užrašu. Per amžius kovojusiems ir žuvusiems už Lietuvos laisvę. Atmintis ir pagarba. Kodėl iki šiol Lukiškio aikštėje nėra memorialo? Apie tai surengta spaudos konferencija Lietuvos Respublikos Seime. Ką daro Vilniaus miesto meras? Ką tik vasarą pradėjęs istorinį karą, kas tai vadina kultūrinio paveldo karu, prieš atminimą tų žmonių, kurie kovojo už Lietuvos nepriklausomybę, pradėjęs vieną asmeninį sprendimų, pradėjęs be jokių konsultacijų ir diskusijų, ir tą karą pralaimėjęs, jis turbūt nepasimokė, nes tą karą pradėjęs, jis labai prisidėjo prie to, kad mūsų visuomenė šiandien yra tokia suskaldyta. Tik tai pralaimėjęs tą karą, aš taip tikėjausi, kad tos pamokos bus išmoktos. Padarai tokius vienasmeninius sprendimus, kuriais ypatingai džiaugiasi Rusijos profesionalioji valstybinė propaganda. Turėtų nusiraminti šiek tiek, apmastyti savo veiksmus ir turbūt tokių pačių klaidų nekartoti. Bet turbūt sumanęs, kad reikia revanšuotis, turbūt sumanęs, kad reikia dar vieną iniciatyvą parodyti. Na, padarė viską, kad šiandien mes turim postmodernaus reiškinio elementą. Turbūt meras, kadangi su istorinės minties politika nelabai ką turi bendro, jis vieną lygą iki galo nesupranta, kad tie, kurie norėjo balsavo už laisvės kalbos projektą, jiems tai yra tiesiog dar vienas projektas, linksmybė Vilniaus miesto centre. Galiu paminėti ir tai, kad šiandien viename iš tinklalapių Made in Vilnius, angliškų pavadinimų, galima balsuoti ir įvertinti to postmodernaus reiškinio, kurio elementas šiandien guli Lukiškių aikštėje, sakykime taip, įvertinti, ar jis patinka žmonėms ar ne. Tai šiai dienai, šiai minutį balsavimo rezultatas labai įdomus. Iš viso balsavo apie 3000 žmonių. Tik ne 1600 savo, kad jiems patinka tai, kai jie mato dabar Lukiškių aikštėje. Absoliuti dauguma jiems nepriimtų. Buvo parengtas Audronio Ažubalio įstatymo projektas dėl Lukiškių aikštės, kur iš esmės buvo perkeltos visos tos pačios rezoliucijos nuostatos, bet kai priimamas įstatymas, tada iš esmės tokiu atveju jau ne miesto meras spręstų, kas ten turi būti prasminta, bet vyriausybė, nes taptų reprezentacinė aikštė, kur turėtų būti toda pagarba mūsų valstybės simbolį. Didžiausia, sakykime taip, netiktis, neteisybė arba aplamai iškraipimas visos Vyčio istorijos būtent yra juridinė prasme. Nes jeigu mes platovot apie projektą, tai aš šiek tiek primins ir profesoras architektas Gintas Čeikauskas, bendraautorius, vienas iš pagrindinio architektūrinės dalies autorių. Tai aš grįžtu prie vis tik juridinės pusės ir tai noriu priminti, kad mes antrį metą mūsų kūrybinė grupė esam teismuose, o teismuose esam tik todėl, kad esam šventai įstikinę, kad būtent tose kūrybinėse dirbtuvėse buvo nusižengta eiliai procedūrinių dalykų ir įstatyminių dalykų, kad komisija nesilaikė net savo pačios priimto reglamento, priimtos konkurso sąlygų, vertinimo kriterijų. Tai aš norėčiau būtent šito apimtyje pakalbėti, nes manau, kad vis tik mes gyvenam teisinėje valstybėje, demokratijoje valstybėje, ir tikrai mes net dėl savo ambicijų
Ėjome į teismą, o į teismą tikėdami, kad vis tik čia yra pats geriausias būdas tos klausimus įspręsti ir be jokių ambicijų priimti tą sprendimą, kuris bus priimtas. Nes vėlgi, dar tik norėčiau pabrėžti, kad mes nekvestionuojam visiškai Labašausko projekto, kadangi esam vis tiek dalyvavę konkursą, tai yra menininko prioritetas savo sprendimą arba savo matymą pateikti savo darbo konkursui, o iš tikrųjų visą atsakomybę tenka konkurso organizatoriam ir tai komisijai, kuris sprendžia. Jeigu žinot, tas konkursas vyko keliais etapais. Pirmas etapas buvo iš 30 darbų, buvo atrinkti tik 5 darbai antrą etapą ir dėl to labai keista, kodėl toks darbas papuolė, kiek žinom, ir su Vyčio simboliu, kai kurie darbai pateikti, reklamai po daug idėjų, tai labai keista, kodėl toks darbas papuolė į tą antrą etapą ir dar keisčiau, kaip jisai po to buvo pripažintas nugalėtojų. Tai dabar tik norėčiau paminėti kelis esminius momentus, kurie būtent prieštaravo visą šitą istoriją ir šito darbo pripažinimui. Tai pirmas dalykas, kad jau jeigu žino tą visą istoriją virš 20 metų, kad jau Seimo pirmasis nutarimas 99 metų įpareigojo savivaldybę ir vyriausybę, sakykim taip, kad šitą aikštę taptų vyriausybė reprezentacinė aikštė su Laisvės kovų memorialu. Buvusi vyriausybė Butkevičiaus premjero, ji buvo jau pasiryžusi įgyventinti būtent Lukiškių aikštės sutvarkymą kartu su Vyčio skulptūros ir memorialo pastatymu. Tam buvo ir protokolinės šimtmečio komisijos nutarimas, buvo paruoštas trišalė sutartis su to buvusiu pirmuoju fondu ir praktiškai tam tikrų jėgų paskutinė diena buvo sutrikdytas 17 metais prieš vasario 16. Buvo surinkta 101 Seimo narių parašas, originalus mes turim, kurie pritarė būtent Vyčio idėjai ir Lukiškių aikštėje. Jeigu Seimas, kaip aukščiausias valdymo organas, priima tokį svarbią datą, kaip šimtmečio minėjimui, priima sprendimus daugumą, kad toks projektas turėtų atsirasti, toks memorialas atsirasti, tai labai keista, kodėl po to vyriausybė visiškai neina kitų kelių. Turėdami nutarimus, turėdami parašų daugumą Seimo narių, mes įsivaizdavom, kad tikrai vykdydami pirmąjį projektą, Lukiškių aikštės tvarkymo projektą, turėdami užduotį savivaldybės, kurioje buvo įrašyta, kad turi būti projektų numatyta memorialo vieta ir paminklo Vyčiui vieta, buvo padarytas didelis darbas, tas projektas, Gintaras Vyškiai papasakos daugiau, jis praktiškai beveik įgyvendintas, tie pamatai tą memorialą yra šiai dienai padaryti, ten kur tas kalda. Konkurso sąlygos, vėlgi turiu pabrėžti, buvo įrašyta, kad visi dalyviai turi laikytis to būtent šito patvirtino konkurso matmenų, jo nepažeisti. Ir taip pat buvo įrašyta, kad turi būti Laisvės kovų memorialas būtent pagal šitą projektą. Tai kaip minėjau, tam projekte Vyčio simbolio vieta buvo suderinta pagal paskaičiuoti, kaip sakau, pamatai, konstrukcijos. Liko praktiškai šitą aikštę užbaigti, tik pastatant memorialą, tai buvo lengvai gyvenama 18 metais. Dar vienas dalykas, dėl ko mes teisime, dėl to, kad buvo nusižengta patiems vertinimo kriterijams ir aplamai rezultatams. Nežinau, kodėl tas neviešinama, bet pagrindinis kriterijus buvo vertinimo, kad projektas bus vertinamas iš dviejų dalių. Vertins visuomenė, ta prasme, kad vyriausybės kanceliarija paskelbė apklausą ir kita dalis, tai ta žinybinė komisija šiuolaikinio kultūros meno centro. Ir jeigu žinot, tai oficialiai buvo paskelbta, kad Vyčio projektas surinko daugumą visuomenės balsų. O komisija žinybinė, 7 balsai, nubalsavo už būtent tą kalbą Laisvės kalbą. Ir kaip nebūtų keista, po to buvo priimtas sprendimas, kad vis tik komisijos balsai lemia daugiau, nors nieks nežino kokių principų ir nėra jokių protokolų ir jokių dokumentų. Taip kad tai jau automatiškai buvo nusižengimas pačiam principui.
Taip, ir esminis dalykas, kuris, manau, kad buvo komisijos didžiausia klaida, tai žinom, kad Lukiškių aikštė yra kultūros vertybė, tai nepriklauso kultūros paveldo departamento jurisdikcijai. Ir šitai aikštė yra surašyti visi vertinimo kriterijai, vertingosios savybės. Tai pagrindinė vertingoja savybė, kuri įrašyta šitai aikštė, kad reljefas turi būti lygus ir negali būti jokių nei duobių, nei jokių kalvų. Ir tą patvirtino tiek dar buvusios direktorės Varnaitės raštai, tiek dabar mes įsireikalavom per teismą, kad kultūros paveldo departamento ekspertai įvertintų šitą konkursinį darbą ir gavom vienareikšmišką. Teismas gavo išvadą, kad tas projektas netitinka šitų vertybių, tai prasme įstatyminės bazės, kuri šiandien šitą aikštį nustatyta. Tai vat aš galbūt dėl to norėjau šitą poziciją išryškinti, kad mes tikrai nekovojom prieš meną, bet mes kovojom už teisybę, už tai, kad valstybėje būtų laikomas įstatymų, nustatytos tvarkos, kad, sakykime, aš kaip projekto vadovas ir kiekvieną projektą turiu atlikti ir aš negaliu nusižengti. Ir labai keista, kad tokiam svarbiam objekte, tokioje svarbioje vietoje vyksta neįstatyminiai procesai, neįstatyminiai sprendimai ir po šiai dienai mes tik tai vieninteliai kovojom kaip autoriai teisme, kad vis tik būtų ta teisybė atstatyta. Esu vienas iš Lukiškių aikštės sutvarkymo bendraautorių. Esu architektūros dalies projekto vadovas ir norėčiau šiek tiek prisiminti trumpai tą istoriją, kurioje dalyvaujam praktiškai nuo pirmųjų konkursų, kurių čia kažkas suskaičiavo, įvyko gal jau 13. Esu dalyvavęs ne viename ir įvairiose pozicijose. Ir artėjant šimtmečiui pajutome, kad šis objektas tampa vis labiau ir labiau realus. Ir pajutome tam tikrą vyriausybės susidomėjimą, kaip įmaterializuoti šitas idėjas vienas ar kitaip, vienaip ar kitaip. Ir prasidėjo posėdžiai, vyriausybė eidavome gan dažnai svarstytų idėjų, kaip jas materializuoti, nes mes buvome antroje pozicijoje po kolegų laimėjusių pirmą vietą, tačiau kaip dažnai būna mūsų konkursuose, vėlgi paaiškėjo, kad pirmos vietos idėją realizuoti praktiškai neįmanoma nei materialiai, nei fiziškai, nes padengti tokį plotą 4 futbolo aikščių dydžio erdvę tarp 4 gatvių išmoti akmenių, na tai tiesiog nesuprantama nei miestiečių akimis, nei finansiškai tai yra valstybė pakeliama, gal galėt to ir nereikia. Ir čia ta istorija šiek tiek irgi buvo pakankamai sudėtinga, nes tas perėjimas nuo pirmos į antros vietos, kurioje mes buvome atsidūrę, procedūros pasirodė labai sudėtingos, kadangi tai viešieji pirkimai ir visa kita. Ir mūsų mintis, kai mes siūlėme tik nedidelę dalį palikti grįstą akmenį, o visą kitą žalį plotą, jinai pasirodė ir materialiai įgyvendinama, ir žmonėms priimtinesnė. Ir kita vertus, tam taipogi galima išspręsti visas memorialinės ir visas kitas funkcijas, kurios reikalingos šiai viešai visuomeniniai erdvė. Taigi, buvo tas konkursas nutrauktas architektūrinis ir po to paskelbtas kitas konkursas, kur, reiškia, tiesiog jau buvo pasirinkta kartu su rangovu idėja vystyti toliau. Ir kadangi pirmos vietos kolegos atsisakė, kadangi tai visiškai naujoji užduotis, kuri buvo parengta, prieštaravo kardinaliai jų idėjai, mes buvome pakviesti į derybas ir tokiu būdu aikštė buvo materializuota pagal antros vietos laimėjimą. Pagrindinė mūsų aikštės sutvarkymo mintis tai yra sukurti tokią viešą erdvę miesto centrinėje dalyje, kuri būtų tinkama tiek ideologiškai, tiek funkciškai ir fiziškai visiems. Nuo vaikučių iki jaunimo ir iki gyvenusių vyresnio amžiaus žmonių, jau nekalbant apie įvairiausius interesus, kad žmonės ten galėtų ir praleisti laisvalaikį, ir pailsėti, ir netgi pasportuoti. Kita vertus, jie galėtų ir įprasminti savo svajones, pagerbti istoriją, prisiminti istoriją ir perduoti ateities kartoms tą mūsų šalies nelengvą ir sunkų kelią į laisvę ir nepriklausomybę. Paskutinį tą projektavimo užduotį, kaip juridiškai čia kolega kalba, mes gavome pakankamai jau brandžią, kurie buvo gan tiksliai nurodyti ir aikštės paskirties reikalavimai,
tas memorialinė paskirtis ir rekreacinė paskirtis. Buvo nurodyti netgi kertųjų namų plotai, daugmaž apytiksliai, kurie čia dabar yra tiksliai realizuoti, 5000 kvadratų granito. Ten buvo paminėta, kad turi būti pritaikyta renginiams, minėjimams, netgi kultūringiems koncertams, nedideliems, kažkokiem žmonių susibūrimams, ar asme, jau nekalbant apie tai, kad ten žmonės kiekvieną dieną galėtų leisti savo laisvalaikį, tiesiog pailsėti, pabūti šalia pievai, netgi mūkės ir taip toliau, ir taip toliau, dar daugiau. Ten buvo labai įrašyta aiškiai ir profesionaliai, kad mes kaip architektai privalome suformuoti labai aiškią vietą, kurioje turi būti įkurtas memorialas visų laikų kovotojams už laisvę su valstybės simboliu. Mus prižiūrėjo tokia vadinama priežiūros komisija, kur mes teikdavom kas savaitę beveik ataskaitas. Taipogi dar buvo ir darbo grupė, kuri dalyvavo ir teikė pasiūlymus. Taip kad ten buvo įtraukti įvairiausių sluoksnių ir visuomenės atstovų, iš įvairiausių sričių ir dalyvavo ir kovotojų, patriotinių organizacijų atstovai, gerimas Jonas Burokas, kuris čia šiandien taržodė. Ir buvo visuomenininkai ir iš įvairiausių ir iš miesto suinteresuoti asmenys ir iš vyriausybės. Ta prasme, tai buvo tikrai rimtas kolektyvinis darbas. Mes buvo padalinti, kaip pasakyti, aiškiai atskirta ta granitinė tokia tvirta dalis arčiau miesto, arčiau Gedimino prospekto, kuri ir skirta pagrindiniams tiems reprezentaciniams ir memorialiniams renginiams. Tuo tarpu didžioji dalis, absoliučiai didžioji dalis, netgi išplečiant, panaikinant tą tokią siaurą mažytę gatvelę buvusią, tiesiog tapo kaip žalioje erdvėje, absoliučiai žalioje erdvėje. Ir idėja buvo mūsų labai tokia aiškia, kad ta kieta danga, jinai simbolizuoja, tarkim, tą Lietuvos praeitį ir sunkia, tą okupacijos metus, užkariavimus, visą kitą. O likusi dalis, jinai tiesiog jau yra demokratija, ta laisvė, tai yra atspindi tos žaliosios erdvės, žaliosios pievos. Ir netgi takų piešinys, kuris išauga iš kietosios dalies ir po to pasiskleidžia po visą žalią erdvę, jisai buvo kaip tam tikras simbolis. Mes jį vadinom gyvybės medžio simboliu ir daug kas sakė, kad gal čia yra prasmė, nes nesimatys, bet turint galvoje, kad dabar šitą aikštę dažniausiai eksponuojama būtent iš drono, iš viršaus, tai aš supratau, kad visgi buvo teisingai pasirinktas kelias, nes tas gyvybės medžio išaugusio idėja, jinai labai įsimenant ir jinai tokia tapo kaip aikštės simboliu. Ir staiga įvyko tos kūrybinės dirbtos, kurios, gal čia po rinkimų, ar kaip čia jos įvyko, ta prasme, sugriovė ne tik tai visas vizijas mūsų kaip autorių, jau šnekau apie ten kažkokias autorinės ambicijas, bet tiesiog, ir kaip matom, mūsų visuomenėje sugriovė tą natūralų raidos procesą. Kai buvo pradėta kvestionuoti tą pačios aikštės kompoziciją, kad ten reikia dalį granito išardyti, tai reikia tą ratą, kuris yra oficialiai patvirtintas ir sėdė nuo konkursų per eilę metų tą riedos arba šimtmečio ratą, kurio centre yra įleistos kapsulės 300 relikvijų iš įvairiausių kovų vietų, kurios pašventintos po kunigų ir su ceremonijų ir jau pripažintos oficialiai, kad jos ten yra raštiškai. Visą tai nebelieka, viso to nebereikia. Ir ta kompozicija aikštės pradeda darytis, jinai iš vis nebesuprantama. Ir jau aš nekalbu apie juridinius taip dalykus, kur daug kas čia sako, kaip galima meną čia vertinti juridinę kalbą. Be abejo, menas nevertinamas juridinę kalbą, bet architektūros sprendiniai jie yra pakankamai juridizuoti projektas, tai yra dokumentas. Mes suprantam, kad menininkai jie laisvi, jie neįpareigoti, menininkai gali daryti absoliučiai, ką nori, nes už. Ir aš, kai visą tą sakydavau, kai buvo statoma garsi krantinės arkos istorija, kad sakau, taip, iš tikrųjų, mes esam laisvas šalis, bet tai, jeigu mes leidžiam vienos krypties, pritariam bandymams, tai kodėl mes nepritariam kitos krypties. Kita vertus, mano yra, jau čia kaip profesionalo gilių įsitikinimo nuomonė tokia, kad yra vieta meniniams eksperimentams, bet yra vieta ir rimtiems dalykams. Dabar mūsų konferencija sutapo su graudžiu įvykiu, kuris įvyko 51 metų spalio 2-3 dienomis. Ir aš turėčiau apie jį biškutį ir pakalbėti, kaip siejasi
šitas įvykis 51 metų su Lukiškių aikšte. Tai norėčiau priminti, kad šitoje akcijoje OSEM, remiant mūsų žmonės, dalyvavo 15 088 saugumo darbuotojų. Įsivaizduojate, miestas. Apie 8000 sovietinių aktyvistų. Ištremta 21 000 mūsų žmonių, tame tarpe 5278 vaikai. Sąrašą rengė saugumo apskričių ir rajonų skyriai. Sąrašas tvirtina Lietuvos komunistų partijos apskričių ir rajonų pirmieji sekretoriai ir vykdomai komitetų pirmininkai. Tai dabar aš klausiu, kada jie bus įvertinti, kurie padarė tokį didelį nusikaltimą? Aš klausiu šiandien, kodėl šiandien dalyvavo tik 2 Seimo nariai? Laurynas Kasčiūnas ir Audronis Ažubalis. Kur yra kiti? Kur yra kitos frakcijos? Kur yra Linkevičiai, Kirkilai, kurie kažkada tai vadovavo Lietuvos komjaunimo komitetui ir dabartiniu metu kai kurie yra pasipiktinę, kodėl mes giname generolą Vėtrą ir panašiai. Ir kur asocijuojasi dabar? Kodėl taip yra dabar Lukiškių aikštė? Kodėl Lietuva ir jos sostinė Vilnius liko vienintelė, kur nėra įamžintas kovojusių ir žuvusių už tėvynės laisvę atminimas? Aš manyčiau, kad čia tikrai Laurynas pasakė, čia yra išvykęs sovietinis paveldas. Ir šiuo metu vyksta tarp tų kartų didelė kova. Ir dabartinė metu, dabartinė mūsų dauguma, kurie šiuo metu yra, aš manyčiau, kad jie stengiasi, liktai jie pritarė, vasario 16 ir kovo 11, kaip gražiai visi išklausė partizano Jono Kadžionio gražių žodžių. Ir dėl Lukiškių aikštės, ir dėl visų kitų. Ir visų kitų. Atsistojo visi, plojo tame tarpe ir žiniasklaidos vadovai, ir prezidentai, ir. Tačiau toliau lieka viskas tas pats, kaip į batą. Tai todėl neatsitiktinai, kaip mes sužinojom, kad bus pastatytas Labašausko projekto 2 statiniai, 3×4 diametro, mes iškart kreipėmės visus patriotinės visuomeninės organizacijas į Vilniaus miesto visus tarybos narius. Išsintėm kiekvienam tarybos nariai, kad šito paminklo fragmentai nebūtų atvežti į Lukiškių aikštę, kadangi vyksta teismo procesas. O teismo procesų metu, kol vyksta teismas, negalima šitą eksponuoti. Tačiau nežiūrinti tai, kad Vilniaus miesto tarybos nariai pateikė rezoliuciją netinkamą, čia Tėvynės sąjungos atstovai esantis, reiškia Vilniaus miesto savivaldybė, Zuoko šalininkai, tačiau meras visai nekreipė į tai dėmesį ir neatsižvelgė. Ir ta, reiškia, tie luitai vadinami, buvo atvežti ir eksponuojami Lukiškių aikštėje. Todėl neatsitiktinai visos patriotinės organizacijos, politinių kalinių tremtinių sąjunga, politinių kalinių tremtinių bendrija, šiandien sėdė su mumis naujai išrinktas bendrijos pirmininkas Pranas Kulozas, nevyriausybinių organizacijų koordinacinė taryba, kuriai vadovauja partizano dukra Angelija Kovonytė, mūsų Lietuvos laisvės kovotojų sąjunga ir visos organizacijos. Reiškia, siekė, organizavome tada protestą, kad parodyti, kad mes protestuojame prieš tokį paminklą. Ir šiuo metu jau antra savaitė, kaip mes ten nuo 12 iki 13:30 organizuojam šitą akciją. Ir užrašyta, mes be vyčio nenurims. Ir dabartiniu metu susidarė tokia situacija, kaip organizuojami, reiškia, renginiai Gedimino prospekte, tai užstatomas visas Gedimino prospektas įvairių prekybininkų. Net
net ir Lukiškių aikštėje iki pat, reiškia, to šimtmečio rato ir čia užstato. Tai kur pagarba? Reiškia, turi būti kažkokias tai ribos, kažkokie tai atstumai. Ir dabar, jeigu pastatys tokį paminklą, jau nedaug dėlė, jeigu jį pastatys, tai iš kitos pusės, kur supils tą laisvės kalvelę, tai ten, man atrodo, bus nušluotas ir mūsų šimtmečio ratas. Jeigu taip atsitiks, tai aš jau nežinau, kas čia per valstybė ir kas tai valstybė vadovauja.